pagrindinė šio renginio yra tema ir priežastis, kodėl mes sukvietėm visus, tai yra štai šis šaldymo agregatas. Ir tai yra vienas, aš sakyčiau, dar iš tų kertinių akmenų, pagal Šmico filosofiją ir pagal mūsų, taip pat, kad viskas būtų iš vienų rankų ir kad klientas turėtų tik tai vieną puspriekabės kaip visos visumos tiekėja, o neturėtų keletą komponentų, kurie tiekia atskiras dalis ir tai, kai juos jungia, ir kad kliento tikslas yra taupyti laiką ir taupyti pinigus tiesioginį ir perkeitinę prasme. Ir šitoj vietoj, kad jisai galėtų savo tiesioginį tą laiką skirti savo tiesioginiam darbui, tai yra krovinių pervežimui. Taip pat šiandieną mes norim pristatyti galbūt keletą naujovių iš kitos pusės, tai yra to pačiu ir multifunkcinės grindys, kurios yra ypatingos ir kurios galbūt nebuvo čia labai paminėtos, bet jos taip pat yra labai svarbios šiandieniniai mūsų, sakykime, kasdieniniai veikloj ir transporto veikloj. Tai jos turi keletą privalumų, kurie yra labai dideli. Jos yra tylios, kas tai reiškia, kad su jomis galima dirbti naktį iškraudinėjant prekybos centruose krovinius ir yra leidžiama, nes triukšmo lygis yra žemesnis, sakykime, negu standartinės. Plius jos turi tam tikrą specialų paruošimą krovinio tvirtinimui, tai yra tam tikroms tokiams krovinio štangoms, jeigu taip čia galima išsireikšti. Ir šitoj vietoj tas yra ir išvalymo, ir higieniškumo prasme, jos taip pat irgi turi pasižyminčiom savybėmis. Dar taip pat viena iš tokių labai tokių svarbių naujienų, kuri galbūt nebuvo vėl akcentuojama šiandieną, nes tikslas yra vis dėlto pagrindinis šaldymo įrenginys ir trečias rinkos žaidėjas, bet būtent ši puspriekabė, arba tai yra Genius technologija, kuri yra užpatentuota, į kurią buvo investuota 30 milijonų eurų. Ir tai yra technologija, kuri yra vilkikų gamintojams senai žinoma. Tai yra vientisa rėmo technologija iš lankstymo principų, jokių virinimo siūlių. Ir viskas yra tik tai lankstymo ir varžtų kniedžių principų surinktas rėmas, kas pasekoje yra ilgamžiškumo. Ir, sakyčiau, remonto atžvilgiu yra paprasta, kaip Lego konstruktorius, aš visiems sakau, kad kaip palyginti galėtumėm. Tai čia irgi tokia naujiena, kur yra standartinis gaminys ir nuo šių jau kokia pusę gerų metų mes tai yra gaminame, siūlome kaip standartinį gaminį. Tai yra tokios naujienos. Dar jeigu taip čia už mano nugaros stovi savivartė puspriekabė, bet galbūt nenorėčiau čia labai stipriai jo sakyti kaip kažkokia naujiena, tačiau paminėti, kad Lietuvoje įvedus svorio apribojimus arba pakeitus tam tikrus, žinau, teisės aktus ar kaip čia jie tos tik, bet nuo sausio pirmos dienos yra baudžiamas ne tik tai krovinio vežėjas už viršsvorį, bet yra baudžiama lygiai taip pat ir krovinio siuntėjas. Todėl atsirado poreikis vežti krovinį, arba tai yra atsirado tai, kas turėtų būti jau senai ir kas yra normalu, jau tai yra vežti tiek, kiek yra leidžiama. Todėl aliuminio kėbulo puspriekabės, jos yra iš tikrųjų labai dabar paklausios ir yra didelis susidomėjimas vien tik todėl, kad jų yra lengvas svoris ir galima jas ženkliai daugiau pakrauti, negu buvo galima paprastas metalinės puspriekabės. Tai